Taip, greičiau, bet... Ir senai buvai galai? Senokai čia. Negaliu pasakyti, neprisimenu, kada buvo paskutinis įkis. Na, no, bet Kaunas tai dabar... Ai, žinai, kad jie Kaunas automobilistai, aš negaliu įrašyti. Aš visomis, nes Kaunas. Dėl rastymą, aišku, mašino klubas turi. Senoriškų, bet žiūrėjau, kaip jie važiuoja. Negali prie... Prisidėjo prie... O jie, daug. Visų rodys, bet... Čia, daug tiek, kuo? Ne, Na, ir aš panašiai. Keičiasi. Tai ką, lipam, ruošiamės? Reikia, kad sustotų, traukinys. Štai pagaliau ir Kaunas. Paryžius gražus miestas. Ir Maskva puiki, ir Roma nuostabi. O Kaunas yra vienintelis pasaulyje miestas Nemuno ir Neries santakoje. Turtingos senų Lietuvos pramonės miesto darbo tradicijos. Jos įrašė Kauno vardą į praeities ir mūsų dienų istoriją. Gaminta Kaune. Tai reiškia ne tik gamyklos adresą, bet ir produkcijos įvertinimą. Audiniai, trikotažas, baldai, rūbai, staklės, porcelianas, metalas, televizoriai. Visus Kauno gaminių pavadinimus galima surasti žinynuose, enciklopedijose, kurias beje pats Kaunas ir spausdina. Daugiau kaip 80 stambių miesto įmonių gamina ketvirtadalį Respublikos pramonės produkcijos. Pagaminta Kaune. Savo darbą vertina ir patys kauniečiai.
Laisvės alėja Kaune. Ši gatvė mena svarbiausius tarybų Lietuvos istorijos momentus. Laikas keitė gatvės rūbą, nuotaiką, pavadinimą, bet ji iki šiol mėgstamiausia kauniečių gatvė. Miestas yra savitas, jei turi nors vieną gatvę, kuri atspindi jo charakterį. Monikos vardas Kaune skamba kasdien. Beveik 30 pasaulio šalių šitaip vadinama tarptautinė programa, kurią koordinuoja Pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija. Kauniečiams gydytojams, vykdantiems tarptautinės programos užduotį savame mieste, vadovauja profesorius Juozas Blužas. Mūsų partnerė sąjungoje yra Visuomeninis kardiologinis centras Maskvoje ir Novosibirsko centras. Su jais mes labai tampriai bendradarbiaujame. Lietuviškai galima tą Moniką pavadinti taip, kad nustatymas faktorių įvairiausių, įskaitant ir rizikos faktorius, kurie gali turėti įtakos ischeminės širdies ligos vystymuisi 10 metų laikotarpyje. Norėtume išsiaiškinti ne tik tuos faktorius, bet ir galimybę juos sumažinti. Ir sustabdyti tos ischeminės širdies ligos vystymą kauniečių tarpe. Gydytojai, remdamiesi tarptautiniais Monikos duomenimis, piešia tokį kauniečio portretą. Mūsų moterys nuo 4% iki 10%, taip pasisako, kad jos rūko. O pavyzdžiui, jeigu paimsi lenkus, rūko virš 50% moterų. Vengris daug rūko, nuo jų neslieka ir vokietės. Lyginam kauniečius ir Roterdamo gyventojus, vidutinio amžiaus vyrus. Tai galima pasakyti, kad roterdamiečiai žymiai daugiau rūpinasi sveikata. Geriau dalyvavo sveikatos patikrinimuose, negu kad kauniečiai. Nors vertybės yra maždaug tos pačios. Ir Roterdame ir Kaune žmonės vidutinio amžiaus vyrai vertina šeimą, vertina sveikatą, vertina materialinį gerbūvį. Mūsų tiek vyrai, tiek moterys sveria žymiai daugiau, negu kad lyginant su kitų šalių. Ypatingai moterims čia kliūva. Nežiūrint į spaudos ir televizijos pasisakymus, kauniečiai vis tiek valgo sočiai, daug, riebiai ir saldžiai. Jų kraujyje žymiai daugiau mes randame taip vadinamojo rizikos faktoriaus cholesterino ir trigliceridų. Jauni vyrai, turbūt, kaip ir psichologai pastebėjo, mūsų vyrai yra santūresni savo sveikatos atžvilgiu ir labai vėlai kreipiasi į medicininę pagalbą. Ne tik gimimo liudijimas suteikia teisę vadintis kauniečiu. Galima išlaikyti egzaminą. Miesto aukštosiose mokyklose mokosi daugiau kaip 20 tūkstančių studentų. Jaunieji specialistai iš Kauno laukiami visoje respublikoje. Thank you.
Aš gyvenu Kauno mieste. Mano geriausias draugas Giedrius. Moskva zamka. Và đây chính là cái thành cổ đầu tiên của thành phố Kaunas. Và cái thành cổ này được xây dựng để самых больших рек Литвы Немана и Нерис зарождался город Каунас. The castle lost its form and importance. Buvo iki 3 metrų storio, aukštis siekė 10 metrų. Po Žalgirio mūšio, sutriuškinus kryžiuočius, Kauno pilis netenka savo strateginės reikšmės. The Kaunas castle, built for defense purposes, restaurant, konservant pilies liekanas, rytiniame išlikusiame bokšte įkurtas istorijos muziejaus filialas. Kaunas stambus ir tradicinis tarybų Lietuvos kultūros centras. Jis saugo kitų tautų sukurtas meno vertybės, puoselėja savas lietuviškas. Išliko mūsų literatūros klasiko Vinco Mykolaičio Putino žodis apie poetą Maironį. Mano kartos žmonėms Maironis daugiau negu poetas. Savo lietuviško žodžio gale ir poveikio mūsų sąmonėje. Žodžio padėjusio mums rasti save, apsispręsti ir visą amžių pasilikti su savo kraštu, su savo liaudimu. Paniekintos, pavergtos, užguitos tautos žmogus ima didžiuotis tą savają pavergtą tamsią mažą tautelę ir vien tik jai nori priklausyti. Kova prieš sarizmą, kova už darbo žmogaus įsivadavimą, už gražesnę savo liaudės ateitį, visa tai susijęs su mūsų literatūros klasikų, kurie gyveno ir kūrė Kaune vardais.
Ir vieną kartą pavasarį tu vėl atjosi drąsiai, o mylimas pavasarį manęs jau neberasi. Sulaikęs juodberį staiga į žemę pažiūrėsi ir žemė taps žiedais marga. Aš diemedžių žydėsiu. Kažin ar jauku būtų miesto gatvėse šarvuotam viduramžių riteriui. O juk Kauno akmenyse 13, 14, 15, 16 amžius. Šimtmečius juose kaupėsi laiko dulkės. Vyriausybės rūpestis, restauratorių, statybininkų triūsas išsaugojo senojo Kauno veidą. Pritaikė miestą šių dienų gyvenimui. Kauniečiai automobilio neišrado. Kauniečiai automobilių negamina. Jie paprasčiausiai automobilį mėgsta.
Gausiam būrio automėgėjų vadovauja Kęstutis Inzulas. Kaunas yra Kaunas. Retas kaunietis nemėgsta technikos. Dėl to nenuostabu, kad Kaune yra įkurtas autotransporto ministerijos centrinis sportinis techninis klubas Lietuva. Klubas vienia ne tik autosporto mėgėjus, kurie sportuoja automobiliais, bet ir senovinės autotechnikos mėgėjus, kurie renka, restauruoja, kaupia senovinę autotechniką. Kauniečiai ir automobilizmas tai yra du neatskiriami dalykai. Sako, kad kaunietis sugebėtų ir ant velnio perjoti. Ko nematėm, to netvirtinam. Tikra tiesa yra tai, kad jie viso pasaulio velnius laiko uždarę viename savo miesto muziejuje. Kauniečiai veržiasi ne vienai muziejus. Yra dienų, kai visi 410 tūkstančių kauniečių, gyvenančių 123 kvadratinių kilometrų plote, nori sutilpti į šią salę. Pensininkė Elena Tumėnienė viena iš jų. Savonis serga, bet sakė seselė šiandien, kad jis greit pajis. Aš mačiau porą kartų, kai jis, aš ėjau iš parafiną įsėję. A vieną kartą mačiau Sabonį einant vieną, antrą kartą mačiau su Komičiumi ją būdą. Niekaip, man jau be krepšinė, ne. Aš net ir mirt nebijau, kad tik tai tirodytų krepšinį. Kada pralaimėja labai buvo didelis smūgis, kai vienu tašku pralaimėja mūsų Žalgiris. Nu, tada jau labai blogai, reikia tabletės. Nors ir įsikimdi fotelę, bet vis tiek negali įsilaikyti, jeigu jau negerai. Ne, nebuvau sirgavėta, bet labai jau pergyvenam. Laukiam tas valandas, tiesiog verkiam iš džiaugsmo. Man atrodo, kad dabar ir praloštų, aš niekiek nepergyvenčiu, vėlės, kad tai taurį išlošia. Vis tiek mūsų pasaulio čempionai. Разнообразие и контрасты характерны Каунасу.
По своему возрасту он старый, ему около 800 лет. По своим жителям он молод. Средний Каунас вėlas stambiausių pramonės centrų Lietuvoje. Dominuoja Kaune lengvoji pramonė, tačiau pokario metais sukurtos visai naujos pramonės šakos. Staklių gamyba, chemijos pramonė, radioelektronika. Kaunas – internacionalinai город. Здесь живут люди 72 национальностей. Kaune labai aštri transporto problema. Kas trečia šeima Kaune turi lengvą automobilį. Iš viso jų mieste 43 tūkstančių. Imėjit sobstvenai automobilį. Ведется реконструкция многих транспортных артерий с целью снять главный поток транспорта со старого города. Сейчас... Дешинея грыжи отсевере Вильянполис панорама. Матоме келета кварталу Даугебучу наму. Tai vienas pirmųjų rajonų, kuris buvo užstatomas daugiabučiais namais. Kairėje matome Kalniečių rajoną, pastatytą 10-ame penkmetyje. Jo autoriai apdovanoti TSRS ministrų tarybos premiją. Tai